Sveikinimai su nuostabia pergale čia Vilniuje. Pataikėte 17 tritaškių, tai rekordas šio sezono lygos. Ar čia buvo toksai planas užbombarduoti Vilniaus kibirkštį tritaškiais jų pačių namų aikštėje? Ne, mūsų, žinot, planas visos rungtynėse panašus yra, nes mes neturim aukštų tokių žaidėjų, kurias labai po krepšių būtų galima išnaudoti. Sakau aš jom visom, kad jos visos gali pataikyti ir sakau, kai mums tritaškiai krenta, mes visai kitokią komandą esam. Ir kai nekrenta, matėt prieš aistės, kaip žaidėm ir kokią tada mes komandą esam. Na, iš tikrųjų buvo vienu momentu plus 10, vėliau kibirkštis grįžo į rungtynes. Kas nutiko per tą atkarpą? Nuovargis pasijautė, iš tikrųjų. Kibirkštis pradėjo viską laužti po krepšių. Mums ir nuovargis jautėsi, ir mūsų ta gynyba tokia buvo. Mes bijojom eiti dvigubinti, nes žinojom, kad kibirkštis geros metikės nusimes. Tai ant to rizikavom. Ačiū Dievui, kad pasisekė. Ir sakau, norėčiau visai komandai labai padėkoti, nes mes tikrai sunku laikotarpį turėjom ir ligų daug, ir traumų. Dvi labai sunkias rungtynės prieš aistės, tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Tai džiaugiuosi labai šitą pergalę, tikiuosi, kad bus geras impulsas tolesniam rungtynėm. Taigi visų pirma sveikinu su pergale. 30 taškų, 6 taiklus tolimi metimai ir paskutinis metimas lėmęs Fortūnai pergalį. Kaip jaučiatės po šių rungtynių? Iš tikrųjų tai labai gerai ir labai džiaugiamės ir noriu pasveikinti visą savo komandą ir trenerį su pergale. Tiesiog ruošiamės, labai norėjom, stengiamės. Lėdėjo kažkiek sėkmė ir toks teigiamas galutinis rezultatas gavosi. Iš tikrųjų, dabar turi kibirkštis naują vidurio polėją, Dėja Middleton. Ar sunku stumdytis su šia krepšininke po krepšiais? Nu, kaip matot, iš tikrųjų nelengva. bet, nu ką, rezultatas reikalauja aukų. Nu, trūksta šiek tiek to ūgio, tų centimetrų. Vis dėlto mes nesam išrikšti penkti numeriai, bet stengiamės, kovojam, kaip išeina, taip, iš tikrųjų. Na, labai apmaudus pralaimėjimas, buvau patikėjęs, kad galite vis dėlto grįžti į rungtynes ir iškovoti pergalę, vis dėlto nesusitvarkėte šiandien su tolimais metimais. Ko pritruko gynyboje, kad būtų galima apsiginti nuo varžovių tritaškių? Pirmiausiai sveikinu Klaipėdos komandą. 17 tritaškių įmetė, žaidė gerai. Mes negalėjom pirmiausia savo taktikos, nes tai viskas vyko ant perimetro. Mūsų čia reikia turėti mobilią judrę sudėti, dėja mūsų trys žaidėjas iš tos grandies yra iškritusios iš koncepcijos ir nelabai čia tinka didelis žaidėjas. Bandėm viską lopyti tas skylės ir kažkiek pavyko, bet iš tikrųjų nebuvo tai mūsų žaidimas.